Labą dieną. Sveikinuosi su jumis iš Biržų krašto, kuris garsėja vis dažniau čia atsiveriančiomis smegduobėmis. Kaip ir kodėl jos čia formuojasi, plačiau apie tai ir papasakos geologas Šarūnas. Sveiki. Sveiki. Na tai sakykit, kuogi apskritai Biržų kraštas yra unikalus, kodėl būtent čia daugiausiai veriasi smegduobės? Tai kaip ir minėjote, Biržų kraštas tikrai yra unikalus, šiaurinė Lietuvos dalis, Biržų regioninis parkas, tai yra aktyvi geologinė laboratorija, galima taip pavadinti. Taigi mūsų krašte, arti žemės paviršiaus, slūkso olienos, kurios yra tirpios, tai būtent gipsas atsakingas už mūsų krašte vykstančius procesus, tai jis toks grynas neslūkso po žemę. Dažniausiai būna susimaišę su dolomitu. Na ir dažnai klausia mūsų lankytojai, iš kur tokios olienos atsirado pas jūs. Tai jos yra nuosėdinės olienos, susiformavusios negilioje lagūnoje prieš maždaug 380 milijonų metų, taip vadinamoju viduriniuoju, viršutiniuoju devono periodu. Tai šios olienos, kaip ir minėjau, gipsas yra tirpi oliena. Tai po žeme veikiant kritulių vandeniui, sniego tirpsmo vandeniui, kitai požeminiai prietakai, tai ta oliena tiesiog ištirpsta, gipsas netenka, tas dolomitas netenka savo tūrio ir jis tiesiog subyra. Ir veikiant sufozijai, toks kitas procesas prie karsto proceso, vanduo išneša tuos dolomito miltelius likusius ir po žeme turime tokias požeminės tuštumas, kurios galiausiai plečiasi, kurios galbūt kai kurios ir nesiplečia, tiesiog ir slūkso po žemę, niekada negalime žinoti, kur jos yra. Na ir tiesiog neišlaiko savo lubų smegduobių tos požeminės tuštumos ir įgriūva, galima sakyti, kaip suplojus ir turime geologinius tokius procesus karstinius smegduobės įgriuvas. Dabar čia mes kur stovime, kas tai yra ir kaip tai būtų galima paaiškinti šiuos procesus? Tai čia esame jau daugiau prie dolomito, viršutinėje dalyje jau matos toks birus, vos nepalietus sutrupėtų. Tai va čia jau to gipso tikrai nedaug, nes jau po atviru dangumi jo to gipso greitai nelieka. Tai čia tiesiog yra daugumoje smegduobių, ypač čia Karaimiškio kraštovaizdžio draustinėje. Tai tos smegduobės, na galima sakyti, kaip šaukšteliu kažkas iškabliuoja žemę ir palieka tokias olienas savo senelėse, tiesiog tokie procesai. Kas turi dar įtakos? Ar, tarkim, nežinau, šiltėjančios žiemos kažkaip taip pasireiškia labiau? Tai įtakos tikrai turi klimato kaita, manoma, ir turės, kadangi dar tik mes pradžioje jos esame, galima sakyti. Tai tos žiemos šiltėjančios tikrai kelia neramumo, nes mažėja to pašalo, įšalo, kuris susiformuoja ir galima sakyti, kartais žiemos net primena tokius rudeniškus orus, kai tiesiog lyja ir tie lietaus vandenys filtruojasi ir taip tirpdina olienas. Na, o dažniausiai tai būdavo, ateina atitirpimas ir per sušalusią žemę vanduo nuteka į upes ir upelius, tai dabar viskas filtruojasi į gruntą. Ačiū Jums labai už pokalbį. Šalia manęs ir Biržų regioninio parko patarėjas Kęstutis Baronas. Sveiki. Labą dieną. Na tai sakykit, smegduobės kasmet pritraukia ir daugybę turistų. Tačiau kaip patiems vietiniams gyvenimas šalia smegduobių? Kokių įvykių yra buvę? Įvykių yra įvairių buvę, kad įkrenta ir kombainas, ir traktorius, ir ten ir karvė ar arklys, ar pusė gyvenamo namo įvairūs tie atvejai yra. Tačiau vietiniai gyventojai galbūt jau pripratę prie šitų reiškinių ir jie labai daug nekreipia labai didelio dėmesio. Tai va taip ir yra. Ir įgriuvos įdomios yra. Turistams smegduobės džiugina akį, tačiau turbūt ūkininkams nelabai, ar ne, jos patinka? Ūkininkams labai nepatinka, jie stengiasi, aišku, jas užversti, nors tai yra draudžiama, tada tenka bausti jos, bet aš suprantu ūkininkus irgi, bet čia yra tai, kad šitoj vietoj neturėtų būti intensyvi žemdirbystė. Čia galėtų aukti medingieji augalai, miškai, viskas, tačiau labai derlinga žemė. Ir ūkininkam, ypač šiais laikais, kai yra išmokos ir taip toliau, ir aišku, reikia jiem išgyventi, išmaitinti šeimą, tai jie stengiasi kuo didesnius plotus užkariauti žemdirbystėje. Kiek šiuo metu Biržų krašte yra skaičiuojama atsivėrusių smegduobių ir kokia tendencija, ar jų daugėja?
Sunku pasakyti, skaitoma yra virš 9000, tačiau yra tai, kad kasmet atsiveria panašiai apie 10-20 įgriuvų arba atsinaujina jos, bet kasmet nėra buvę ne vienų metų, kad pas mus kažkur tokių įgriuvų neįgriūtų. Šalia vat, yra už 20 km jau Latvijos Respublika, ten irgi taip pat karstinis regionas, tačiau kiek man tenka pastebėti, ten netoks intensyvus, ten panašiai gal per 5, per 10 metų viena kokia įgriuvėlė ir įkrenta. Tačiau pas mus tai yra kasmet tai natūralus dalykas ir šito mes negalime kaip sustabdyti. Taip kaip lietaus negalima sustabdyti ar ten sniego kritimo, tai taip pat ir čia šito proceso mes negalima paveikti. Ačiū Jums labai už pokalbį. Priminsiu, kad jeigu lankysitės Biržų krašte, atsargiai vartokite posakį, kad tu prasmaktum skradžiai žemę, matai gali įsipildyti ir tiesiogiai.